Sybėt lažybos, lažybos, lažybos. Lošimo automatai. Sybėt. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, draugai, jūs eteryje laida Pick and Rollas, Linas Kleiza, Rokas Pakėnas ir Jonas Mačiulis, kaip visada, apie krepšinį. Tai ką, orai šiltėja, dienas ilgėja, kaip savaitgalis, ką veikiat savaitgalis, jau kai orai tokie geresnė yra? Ką galima veikti? Mišką sodinau savaitgalį. Mačiau, su sodinukų, ažaliukų. Kur tu matai? Buvo nuotraukai įsikėlęs Instagram'e, ne kažkokia. Instagram, tai šiais laikais nieko negalima daryti, Instagram'e nėra. Tavo nuotraukų šitų nėra, Linai, kaip tavo savaitgalis? Labai geras, su šeima praleidau ramiai. Nudegęs visas, ką? Bet neturkiai, Lietuvos saulė jau padegino tave. Ne, Lietuvos saulė, ramiai, namie. Šiaip šokant prie... Tiemą apsitvarkiau. Prie tų reikalų, Jonai, tu jau labai dažnas svečias esi LKL, aš žiūriu, Norfa studijoje ir Eurolygos podcastą dalyvavai, ir rungtynės angliškai komentavai. Kaip tau visa šita patirtis, kiek tu mėgaujas šito etapo? Na, iš tikrųjų, ką žinau, patinka. Patinka tą krepšinį dar kažkiek šiek tiek sėku, suprantu ir kai reikia kažką tais nuspėti ir tenais pakomentuoti. Buvo, sakykime, Eurolygos, taip aptarinėjom, kas bus, kaip pasibaigs tos atkrintamosios, tai stebėjau. Atspėjau visas, tai vis tiek yra ta, kai kalbi apie suprantamą dalyką, apie mėgstamą dalyką, tai visą laiką gerai. O kaip komentuoti anglų kalbą rungtynės? Nu, kaip sakyt, nu, manau, kad šiaip atrodo lengva, nes kalbi vis tiek terminais ten tais krepšinio, bet manau, jeigu pasiklausytų koks tai dar anglų mokytojas. O tai kur sakyt, tu čia komentuvai? Eurolygos podcastai yra tam Eurolyg TV YouTube. Tai jeigu tu žiūrėjai kažkurį maršą... Gal per Urbano podcastą? Ne. Bet tu sakai, žiūrė per Eurolyg TV rungtynės, gal turėjai girdėti kažkur? Ar... Ne, tenais buvo, matai, yra Eurolyg TV vienas ir yra po to Eurolyg TV YouTube kanalas, tai aš per YouTube kanalą komentavau tą. Per appsą žiūriu. Tai iš tikrųjų, aišku, manau, kad jeigu pasiklausytų anglų kalbos mokytojas, tai gal ir... Duotų pastabų, manau, apie anglų kalbą, bet šiaip tai visai nieko. Kvies dar, ar jau kiek kartų komentavai vieną? Du kartus buvau, sakė, jie vis tiek nori daugiau tų buvusių žaidėjų, Eurolygos jie įtraukinėja į tą visą savo, nežinau, savo YouTube kanalą, ten dar vienas yra, ten yra podcastas ir kažkoip vodcastas kažką tenais, kur aptarimas tik tais varžybų ir pačios varžybos, kur rodo. Tai jie nori vis tiek įtraukti daugiau Eurolygos buvusių žaidėjų, tai paskambina jau tik tais, jau kai reikia. Kas dar be tavęs dalyvauja? Tai man atrodo, ir Case Riversas yra buvęs ir tokių, palauk, kas čia dar iš... Žinau, kad prieš mane tai Case Riversas paskutinį buvo. O toliau tai net žinok ir negaliu pasakyti tikslių pavardžių, bet Lino, man atrodo, tavęs nebuvo, bet tu būtum labai geras, tas tuo netraukti. Reikės parekomenduoti. Ne, aš nekomentuoju varžymų daugiau. Po 2.11? Bet patiko, 2.11. Bet ir tavo labai gera anglų kalba. Ne, nėra, kad man patinka varžybas komentuoti. Nu, ta prasme, čia yra ganėtinai sunkus darbas, žinai. Ne, gyventum Amerikoje, viskas suprantama girdė, bet čia tiek įdėtų jėgų reikia, žinai, tobulėti reikia, studijuoti reikia, ten ta prasme toks ir už ką, už nieką. Už simbolinį nemokėsi. Aukso kalnų nemoka. Ne, aukso kalnų nemoka, tai aišku, žiūrint, ką tu darai, jeigu LKL, sakykime, tai ten kiek jie moka, tiek moka, bet yra atskira studijos kaina ir yra atskira kaina, jeigu komentuoji, tai, o jeigu viską kartu darai, va, kaip tiškeičius, tai matai žmogus kaip gyvena, namus stato, mašinas perka, viską daro. Šitų dalykų nematau, bet tikiu, kad gerai gyvena Karolis, linkėjimui Karolį. Tai gal... Nu, LKL gal pradėkime, Eurolygą pabaigsim, nes Eurolyga taip senokai atrodo buvo ir jau uždulkėjus, bet LKL play-offai yra atkakliausi nuo 99 metų. Nestebina, kaip pasisuko visas serijos? Manęs tai nei kiek nestebina.
Nes aš taip ir galvoju. Aš tik tais gal truputėlį stebina Žalgirio Neptūno, sakykime, aš galvau, kad Žalgiris labiau striks su Panevėžiu. Bet matom, kad ir su Neptūnu dar Ulanovo iškritus ir legionieriai toks vaizdas jau atostogose išvažiavę, kiek aš ten matau, kiek nuvažiuoja, kaip gyvai stebi, tai jie vaikšto, jie tenais pakomentuoja, strėlnikas koksai vis pasipyksta su žaidėjais, paspardo kėdės, tai... Kas strėlnikas? Strėlnikas, Panevėžy, atsimenu, prieš paskutinės varžybos. Žiūrėj, žmogus. Na, tai... ten su Lavernu apsipykė buvo strėlnikas. Sargi. Nežinau. Nepamenu su kuo, bet ten... Minutę laiko vienas. Ne, bet mes realiai atkakliausi, net po vieną pergalę laimėjo Neptūnas ir Dzūkija ten, žinai. Ir dabar jie yra atkakliausi play-offai per šimtą metų. Nes niekas to nebūdavo. Nu, bet laimėjo vienas, bet po to tris gavo po 30 taškų. Tai čia ne, nu tai aišku, niekas to nebūdavo, bet ant tiek, ta prasme, kad užteko tokių dviejų perglių ir turim atkakliausius play-offus per visą karjerą. Žalgiris niekada nebuvo pralaimėjęs ketvirtą finalį nei vieną mačą, o Rytas pirmą kartą po 20 metų. Žalgiris yra... Ir pirmą kartą, pirmas sydas pralaimėjo prieš 8 per 26 metus. Problema realiai, kurią visi žino, net treneriai žino, yra tai, kas nori žaisti, jau negali žaisti. O kas gali žaisti, tas jau nenori žaisti. Išskiriam vieną Luką. Nu, išskiriam Luką vieną, va, tikrai, kur žaidžia. Ta prasme, pamatėm kažkokią reakciją į Žalgirio praeitose varžybose, ne? Gavom, nu, pralošė tas, grįžom, kažką susilipdė, Lavernas pagaliau nusprendė sužaist biškį. 20 taškų. Nu, o taip, tai, nu, tai ką ten žaisi, jei Lavernas ten Kinijoje, sakykim, nebuvo kitoj komandoj, strelininkas senai išvykęs. Ta prasme, nu, Gifajas netvykęs nuo rugsėjo mėnesio. Nėra kalbos. Žinai, Ūlė iškrito, bet, nu, tai sakau, ką, nu, Jenkis jau nieko nepatempė, nepatems, aišku, dar duoda to, žinai, ten komandai, bet, nu, Milas ten gausi vienas varžybas, iš jo kitas prasiginčis viską. Bet žiūrėk, Luko Šiūnas, bet sakau, nu... Matosi, kad Žalgirio legionieriai nėra tokie jau šitoje vietoje mintise gal kažkur kitur. Ne, nu, tai pas Maskvytis sako, girdė, aš turiu pusantro žaidėjo, tai treneris viešai tą sako. Tai problema yra aiškiai. Tai Šeškus sudūrė pirštų į Lekomtą vakar, tik 6 minutės leido svarbiausia mače, nes irgi jau sakė susidėjęs lagaminus. Ir Lietuvoje dažnai yra tas kalbama ateis pavasarį, kad legionieriai mintise jau pabaigė sezoną. Visur yra tas kitose šalyse tas pats yra, ne? Visur tas pats, bet visur kitur laiko, žinai, Eurolyga laiko, šiaip didelės komandos. Kas yra, nu, tu ten visi uždirbi, bet ir to didelėse komandose. Ar mes kalbam tik apie amerikiečius? Ne. Lietuvai užsienio klubas irgi jau anksčiau apmokė sezonas. Lagaminų nesidėdi, vat už tą tau, kaip sakytų, tam aukštesniam lygiai ir moka galbūt didesnės kapeikas, negu, nes tu sugebi vis tiek, kad ir pateina pavasaris, jau nori tenais važiuoti kažkur tais. Norėtum, sakykime, jau galvoja apie namus, bet vis tiek randi savo jėgų truputėlį atidirbti iki galo. Tai va čia ir yra. O čia pamatėm, kad tie... Ne, bet tu pagalvok, ta prasme, yra trečias treneris per sezoną. Sezonas yra blogas. Mes čia galim sakyti, žinai, sėdėti ir, o, čia vis tiek žaidėjai turi žaisti, čia turi stengtis tą. Bet, nu, paprasčiausiai būna sezonai, kai niekas nelimpa, ne? Realiai, niekas nesiklijuoja, niekas nelimpa, jie eina per tą sezoną. Tai ką tu galvojate, nu, daug jau jie pasiruošia užbaigtą sezoną ir ten antrose varžybose prieš Neptūną atrodo, kad jie prašosi, kad kažkas užbaigtų jų tą sezoną. O čia gali sėdėti ir sakyti, čia reikia aukotis ir taip toliau, bet realybėj, žinai, būna tokie sezonai, kur susiduri ir niekas jau ten, nu gal dar jie ir ištrauks, žinai, dabar susidurs, dabar bus įdomu, pamatysim, ar dabar Žalgiris turi tą kažkokią charakterį, nu, ir ar, tai įsivaizduok, tau trečią trenerį įmeta, nu, tai jau perėj vieną, antrą, trečią ir dabar dar tą sistemą, dar kažką ten mokintis, tie žaidėjai mirė. Cvirka paleido biškį strelyčių vakar po rungtynį žalgiriečių, sakė, žalgiriečiai slepiasi už trenerių nugaros, sakė, ir jeigu jie nelaimės LKL, čia bus absoliuti tragedija. Ne, tai čia tragedija yra visą sezoną ir mes žinom, kad ten slepiasi ir nesislepia, bet sakau, paprasčiausiai yra sezonai, kai nesilipdo, bet kam tu tos tris trenerius keis? Kam reikėjo tą Maskvytį statyti ir dabar jei nepais, tai tu ateini į kitą sezoną vėl, kaip, nu, jau fanai visi žiūri, ką galvoja, pozityviai žiūrėsi į Maskvytis praloštą, jokio, ta prasme, vasarą tu vėl tą galvą nuleidęs turi vaikščiot, o ne, nu, tai matom, kad realiai niekas toj komandai nepasikeitė, absoliučiai niekas.
Tu sakė, Linai, kai tik pasamdžius Maksvytį, kad jis neturi teisės pralaimėti, ar tu turėjai menį pralaimėti galutinę variantą, ar bent vieną mačą pralaimėti, nes jis jau du kartus prabylė. Ne, tai kuo skirtumas tas, kad dabar pralaimės tu mačą, visi žiūrėsi galutinę, tos mačas, tu, sakau, nerealu tikėtis, kad jis atėjęs ir čia kažką labai stipriai pakeis. Ir plus yra žiauriai daug klaustukų, ką buvom pačio Maksvyčio dar kaip trenerio, sakiau, mes nematėme jo treniruojant tokiam lygiai. Tai žinai, tas visas gali čia sėdėti ir sakyti, o atsakiu, iš kur man paimti? Vaikų rinktinės paimti? Ar Neptūną, ar Permę? Na, bet šitas dabar jau etapas į sezoną pabaigos Maksvyčio kaip trenerio meistriškumo kažkokio gal ir neparodys, ar tu jau gal jį teisi vien dėl to, kaip baigsis? Tai nesakau, kad aš jį teisiu, sakau, kad fanai teisi. Tu pažiūrėk, kas darasi dabar, ta prasme, jau žinai, ir tu pasiskaiti komentarą. Tai sakau, tu pastatai trečią trenerį, tu neleidi jam visą, aišku, dar rinktinę tą vasarą lau, kažkokią komandą susiformuoti pagal save, tu vėl užmeti tą, tai sakau, jie neišlys ir pralaimės bent ar Panevėžiui, ar Rytui po to, toj serijai, čia bus tragedija. Ir tu ateini su, ta prasme, tau ne, nu, vėl, nu, ateini į tą vasarą, nežinau, nu, su labai blogom nuotaikom. Jis ir gali linkiai overreactinti, dabar Manchester City ir gali įveja Guardiola, dalis ir gali nepatenkinti Guardiola, nors tai jau, už ką jau, Anglija nėra lengva laimėti. Vyti nori pasakyti, dabar dar ne. Vyti dabar už ką, ta prasme. Bet Šarą irgi kaitino, kad 5 mačų serija su pakrypiu su Bayern. Bet tai gerai, tai komanda. Ne, čia antrinu Linui, mano požiūrė, tik turi bet čia yra LKL-as. Aš nesakau, kad jį, ta prasme, vyt, nesakau, kad jį atleist, bet sakau, kad, nu, kam jį statyti. Kam jį statyti reikėjo dabar, va. Aš suprantu, kad Kazi žmogus, kur tikrai prisijims, ten bėgs, ten, žinai, ten, nu, aš noriu to challenge'o, čia viską pasakė, čia kovosim iki galo. Okei, bet tai yra, nu, dar vienas, durnas sprendimas. Prie tų šimtų. Nagrinėjant po tą vieną maršą, pirmasis grajus, pats paskutinis epizodas, nes kaip Dainis po antrų rungtynių išnekėjo, man gaila, kad mes nesam 2-0 priekyje, lik suflerodamas apie tą klaidą teisėjų. Buvo klaida teisėjų, ne? Nu, jie pripažino patys. Jis buvo kertinė maršo klaida. Jie patys pripažino po to tą klaidą, tai... Buvo minus 3, būtų metę 2 baudų metimus. Ir dar kamuolys ir 8 sekundės. Nu, tai galėjo būti įvairiai, tai niekas, bet tenais man, kadangi aš sėdėjau šalia to pakartojimo. Mes girdėjom tave. Ir sakau, ką jūs čia daro, tai ne, tai mes, sako, praleidom prieš 2 sekundės tą baudą praleidom, tai tada negalim, palauk, sakau, jūs tos nesušvilpės, jūs sušvilpė teisėjas antrą baudą, kur Gifai bandė traukti už rankos. Tai sakau, tai jūs tą ir žiūrėkit, tą baudą, kurią sušvilpė, tą ir traktuokit, ar jinai sportinė ar nesportinė. Inkal ir soft yra, bet pagal taisyklių raidą, bet jinai nesportinė. Bet jie sako, ai ne, žiūrėk, čia buvo late call, mes turėjom tą sušvilpti, o toje nebuvo. Tai sakau, nu aš galvoju, jeigu toks va būtų sprendimas Žalgiriui, tai manau, kad koksai, kaip kalbėjo, Mineikis prieš Lekavičių, tai tikrai būtų davę nesportinę ir būtų davę šansą Žalgiriui laimėti varžybas. Taip, bet tai prasme, žiūrėkit, nu, taip ir turi būti. Žalgiriui yra kiti švilpukai, nei yra Neptūnui ar tam pačiam Rytui būdo. Starkolai tie vadinasi. Ne, nu taip ir yra, taip ir normalu, tu nieko, ten, žinai, mes nuvažiuodom žaistą finalą. Aišku, ten verki dėl tų visų, žinai, calls, bet, nu, o ką ten tie, galvoja, tiem teisėjams neveikia, kaip būdavo ten pilna arena, Šaras jaučiant tos, nu, tai ten, žinai, negausi tu ir nuvažiuok bet kur. Dažniausiai Eurolygoje geriausios komandos gauna geriausios calls, NBA tas pats. O kaip linai po to karto, kai įsimėti į tą teisėjų kambariuką, nepasikeitė požiūris teisėjų rytą, jie gal problemą galvoja, kad tik Linas neteitų, žinai, tenai pasišnekėt. Nepasikeitė, bet ten, žinai, vis tiek tie teisėjai mano visą gyvenimą pažįsta. Draugam. O antras maršas, kas Leptūnui leido pergalę ištraukti? Rizikos visas pasiteisino, Janavičius 3 trajakus susegė. Jo, tai paprasčiausiai tikrai viskas pasiteisino, kaip sakai, Janavičius 3 trajakus, kad į miestą, nu, jau čia būna retas toksai momentas, plus aš kiek mačiau, tai Janavičius nemažai ant tuselio žaidė prieš Lekavičių. Pernybų du kartus permetė. Ir nelabai kas ateidavo padėti netgi. Tai toksai, nu, aš nežinau, tenais ir galas galėjo Žalgiris, sakykime, ten gal ir
ir laimėti dar, bet nu, Gifajus tritaškį prametė iš kampo, Gailius kiek iš septynių tris baudas įmetė. Džiu prametė pirmasis. Nu, tai, tai toksai, turėjo visus šansus, bet ne, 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 ir nebuvo ta paskutinė pražanga. Nu. Ką pasakytum komandos draugai dėl tokios pražangos? Plikšnotum per petį. Nu, nežinau, kam jisai ten iš viso šoko. Žinai, kas man dar įdomu, kad Kazys Maksytis patrečių rungtynių pagyrė Karolį Lukošiūną, kad jis visą seriją gerai ginasi, nors aš girdėjau iš tavęs ir transliacijos metu, kad, tai, kad jis silpnas vis... gynyboj, tai visiškai priešingas nuomonas. Ta prasme, tai kaip, kaip pirmose varžybose iš karto išėjęs Ulanovas pradėjo atakuoti Mineikį, taip visi atakavo Lukošiūną, tai aš dar nesuprantu. Ką jisai ten ginasi ir nu, tikrai, tikrai jisai net laikė, kad ten, sakytum, gerai ginasi. Nu, gal, gal bandymas įpūsti auklėtinį pasitikėjimą, žinant, kad Ūlės nebus ir reikės Karolį žaisti, nes yra Gifajus, Milas. Arba, tai gal Gifajus atsigaus kažkiek. Gifajus, venetukai dega prie kiekvieną mačą. Dabar yra laikas, bet žinai, jis tas žiūrėk, su visais įputimais, visko įputimais, nuėjo vienas iš Utenos įputė. Kuris iš vienos plaukiai būtų apie ką? Kaip jisai tas skvernis, ko su ko? Skersis. Skersis. Koks jis ten? Ir vėl tas pats, ir vėl nepasimoko, ir vėl viską, ten didelį paustą parašė. Čia apie teisėjus net nekalbėsiu po pirmų varžybų, viskas čia. Gerai, fanų reikia, vis tiek laimėsim. Antras, bum, 30. Treneris ir tą patį sakė, kad tai yra tikras, kad laimės. Nu, ta prasme, kodėl tu eini ir kalbi, nu, tai nepasimokiai prieš rytą, nepasimokiai prieš tą, nepasimokiai. Ir vėl, žinai, Dainius vėl apie tą savo 2-0, ten, žinai, peza 30 ar 20 prasileidė. Matai visada, nu, ta prasme, kai esi iš tų grinai underdogs ir, ir viską, nu, ir patiliek, nu, ta prasme, patiliek. Bet patiliek dėl to, kad neapsijuokti po to. Aš ne, ne tai, tie žaidėjai, nu, ta prasme, žiūrėk, lietuviai nepripratė žaisti iš tų pozicijų. Dėl to, žinai, Žalgiris vienintelis galima Lietuvoje skaityti, kuris yra pripratęs būti pagrindiniu, ta prasme, žaidėjų, kur visi jį nori nugalėti, ne? Nes, nu, paprasčiausiai taip yra, yra visai kitas žaidimas, kai, ta prasme, tu esi tas, kurį ta, tu tave medžioja, o ne tu medžioji. Ir, žinai, visada, nu, nu pažiūrėk, vėl, vėl ten tu verki dėl, dėl tų teisėjų, ta prasme, dėl, dėl visko ir vėl realiai užsidedi tą L raidą ir eini namo. Ir vėl paustus ten rašinėtų savo, nu, tai, come on, ne? Ar serija gali grįžti Kauną? Ar jūs jau ramus, kad užsibaigti šiandien Klaipėdai? Aš, ta prasme, nežinau, įdomu ar Neptūnas kažkas likė pas juos atžaist tokias tris varžybas su tokia komanda, ką jie turi. Na, aš manau, kad jiem yra iššūkis didelis. Ir čia klausimas, ar jie tikės. Aišku, ir Žalgiriui nėra lengva dabar su kuo jie turi ir, ir, ir ką ten žaisti. Bet čia viskas nuo Žalgirio priklauso. Ką mes pamatysim iš jų, kaip jie atvažiuos nusiteikę. Ar jie norės į tą Kauną grįžti, ar jau pagaliau norės užbaigtą seriją. Tai žinai, čia negali nieko iš jų tikėtis dabar, nes, nu, ta prasme, tu nežinai, ką gausi. Absoliučiai pakrykė Žalgiris, Kalnietis neforpai, net Tai Websterį gražina į rotaciją, pusę žaidėjų. Ne, tai jiems Tai Websterio, jiem verkiant reikia, kad nors ten kažką gintusi, nes kitaip, tai, nu, be šans. Kas jis gyrė už darbą gynybui paskutiniam tam mačiam? Nu, tai, bet žinai, tai skirtingas, gal tau vienas varžybas užtaikės, nu, įmes, nu, tai, bet to, ką tu daug, kuo tu daugiau žaisi. Nu, ir prie, liekant dar šitoj temai, paskutinis klausimas, Edgaro Ulanovo trauma, ką keičia ne tik šitoj serijai, bet bendrai play-offų paveikslė. Turint omeny, kad laukia Lietkabelis. Nu, tai jisai buvo vienas iš, sakykime, gal lietuvių tų, kurie norėjo, galėjo ir norėjo žaisti, kaip Lukas Lekavičius ir, ir ten gal, nu, Lukošiūnas, kiek dabar čia jau žaidžia, bet nu, be jo, tai vat ir pusantro žaidėjo ir liko Lukošiūnas su Lekavičiam, kurie nori, kurie ir gali, ir nori. Kai kurie tik tais nori, bet jau nebegali, kaip Lina sakė, o legionieriai jau iš viso jau susidėjo. Ar ta trauma aplygina Lietkabelį ir Žalgirio galimybės pusfinalį? Tu prasme, šiaip realiai laukia Žalgiris su Lietkabeliu labai įdomi serija. Žiauriai įdomi turėtų būti. Nes, kaip žiūri, aišku, ten žinai, yra Lipkevičius. Vis tiek iš tų trečių numerių, jam žinai, jis ten jų yra didelis variklis ir taip toliau, tai jei jis turės Gifajų ir viską, tai žinai, jam jau nereikės tai gynyboj dirbti.
kaip žinai, Ūlė vis tiek Ūlė ir centruoja ir tą, ir ypatingai LKL, jis yra, žinai, gerai žaidžia ir svarbus žaidėjas ir kur tau gali nulemti varžybas. Tai va sakau, Žalgiris tokia labai įdomi situacija, su kuo jie lieka. Ir Aurelikas tikriausiai gali trečių numerių ten padaryti daug problemų tokiam Gifai, ne? Gifai ir Lukašiūnai. Tai žinai, Aurelika, tai jie vis tiek jie žaidžia ketvirtų numerį. Aurelikas, jie nemėto Aureliko dažnai. Tam pozicijos yra tokios realiai, jie nėra, kad žinai, nu, Čianakas turi savo planą ir jis jo laikosi visada ir gynyboje, ir tas. Ten visi, žinai, iš dalies tas yra labai gerai. Nes kiekvienas žino savo rolę visada ir jau jie yra susižaidę, tikrai susižaidę, žinai, ką, kur ir kaip turi daryti, bet žinai, galima ir bausti jos už tą, tai pažiūrėsim, ką Kazys sugalvos ir ką, kaip jie tvarkysi su jų tą gynybą, bet žinai, Gagičius gerai žaidžia, tu nežinai, ką iš Beržinio gausi, vienas varžybos gali 5 trajekus sumest, kita jo nebus, kita vėl Maldūnas, tai žinai, ta priekinė linija Neptūno yra gera, gynėjai dabar išmes, kurie yra, nu, gerai, Žalgirio gali Lekavičių išskirti, ką daugiau tu išskirsi. Jo. O Lietkabelį gal 3 turi jau tokios solidžius. Nu, Lietkabelį tu turi Graiką, tu turi Gedraitį, tu turi... Žemaitis gerai lošia. Žemaitis, tai prasme, tas pats Lipkevičius iš perimetro, kur tau tai, sakau, labai laukia įdomi dabar su Ūlės iškritimu iš viso ir su Žalgirio nebuvimu. Tai, nu, čia būtų turbūt didžiausias pralaimėjimas istorijai. Didžiausia sensacija būtų, ko gero, LKL istorija. Tavo miesto komandai. Mano širdies komandai. Ką keičiat? Ką darytum, jeigu laimėtų, jeigu patektų Panevėžys? Nori, kad aš galvas nusiskuščiau ar nuogas aplink paisės aištį. Kaip švestum? Nu, kartu atšvest galėsim, jau, bet važiuosiu į Karmėlavą. Įsiprašysiu. Važiuosim? Ne būsi kaip vidas, ne būsi. Jonai, aš jau pas tave. Aš 10 minučių būsi nusileisti. Ką keičia, kad savaitę laiko polisą daugiau turėsiu Lietkabelis? Ar tai yra gerai, ar tai išmuša iš kažkokio varžybinio ritmo play-offose? Nežinau. Čia, ta prasme, nežinau, nuo komandų priklauso realiai. Aš... Jie jau paskutinės varžybose irgi ir prieš Uteną jau jie tenais ilsino žaidėjus ir per antras, ir jie jau savo ramiai. Nu, trečiam grai ten buvo minus 17, ne? Kažkas aplinktą skaičių. Ir vos neprisižiūrė, tai ištraukė tik pabaigoje. Ja, bet ta prasme, bet jie jau savo žaidėjus yra ypač antrose rungtynėse, tai ten ilsino Gagičius ten iš viso, kiek ten 12 minučių gal žaidė. Tai jau, nu, jie, manau, tikrai nepersidirbo šitoje serijoje su Utena. Paminėjai, Linai, nepatenkintą Skvernį ir... Skvernį. Nemanai, kad nužudė seriją Guščiai išvarimas, kaip tau pas tas epizodas? Iš dalies, žinai, niekada negali tą priskirti to vieno, ten išvaryti gal ir nereikėjo, nežinau, tu prasme, ten ar techninė antra buvo, ne? Jis turėjo vieną nesportinę, bet... O techninė gavo uždėjimą, bet jau jisai ten... Pareikimą tokį, bet... Bet jisai jau šoko tą, kai jau gavo laisvas, jau kilo, aš atsisukau tas dar kartelį pažiūrėti, jau jisai rėkė jau kildamas dėt. Tai tada iš karto duok techninę, o po to nusileidęs, nei jisai tenais... Bet jisai nepasakė ten, žinai, in your face, ar dar kažko tokio nepasakė, žinai, taip sušaukė ir nubėgo. Ta balatėlį padarė dar tokį biškį, žinai, pohotkė tokį, ir į tautą ir parekė, ir viską. Na, galvoju, aš kaip sabas, grįšiu namo, žinai. Bet jisai per 15 minučių 21 beros naudingumo balas, tai jisai buvo labai svarbus žaidėjas. Bet jie vis tiek turėjo šansus laimėti ir galėjo laimėti ir viską, tai, žinai. Aišku, tas buvo, bet, nu... Serija, kaip tu nužiūrėt, tu grįžai namo, tu turėjai šansą išlygintą seriją, tu turėjai šansą kažką padaryti ir tu stipriai prasileidai, tai apie ką mes kalbam. Taip, jis dėl to ar nežaidė antram mačiam? Ne, antram nežaidė dėl, sakė, temperatūros turėjo. O tai jeigu gauni diskvalifikaciją, nepraleidė? Ne, išmetai gali žaisti. Nu jo, tai Patrikas Milleris pabaigoje dar galėjo ištraukti ir pergalės, bet jų būdų metimų nesumėtų. Tai realiai turėjo šansas laimėti ir viską. Ok, tai apie šitą seriją net nežinau, ką daugiau pasakyti. Lietkabelis labai tvarkingai susitvarkė 3-0 tiesiausių keliu ir ruošia dabar planus Žalgiriui. Linas mini, kad tą patį žaidžia iš esmės Lietkabelis visą laiką gynybų ir palymė ir tikriausiai kažkokių taktinių staigmenų neturėtų būti.
ko tikėtis? Ta prasme, nežinau, iš dalies, ką jam gynyboje nieko nereikia keisti. Jie žaista savo, ką jie žaidžia, žaidžia stepautų su visais dideliais ir gagičius stepautų, na, pažiūrėk, pas jas, ta prasme, pas jas yra ta sistema ir viskas. O ką jam prieš tą Žalgirį keisti? Vieną žaidėją, kur turi sustabdyti, yra Lekavičius iš perimetro. Daugiau niekas negali kurti, absoliučiai. Jie labai gerai išprovokavo tose varžybose, kur Žalgirį nukovė labai gerai. Ta daro stepautą, nusimetinėja į žaidėją ir lieka Laverna su Nybo ginti, kurti tarp baudos linijos ir Smailo ir Lipkevičius tą provokuoja ir jie tos flauteris mėtė ir nelabai kas gavosi. Tai. Ne, bus įdomu, ta prasme, Reliko ir Kavano dvikovo. Realiai. Abu ketvirti numeriai. Žinai, Relikas protingas žaidėjas ir gudrus. Labai gudrus žaidėjas. Kavanau nėra toks gudrus. Ant kiek yra Relikas, tai žinai. O čia bus įdomu. Aišku, nu jų ir nepasisekė, labai daug traumų ten pasipylė. Pirmą mačią Vaitkus į akį pasigavo ir praleido antrą dvikovą, Gesas iš ryto jau visai serijai. Dar vienas žaidėjas. Lekūnas nesudalyvavo iš viso varžybose, trijose. Parungtynį gal sudalyvavo. O parungtynį jisai dalyvauja normaliai. Ne, nu čia ta užklasinė veikla, čia ne mūsų reikalas yra. Niekada nebuvo. Vasarą gal bus tam pokyčių, teko kalbėti su Žydrūnu Urbanu dar praėjusią savaitę. Grįžta. Kažkada grįž. Big comeback. Mes ir savaitgalis su kolegom galvojom, kiek reikia laiko, kad jisai grįžtų ir grįžtų. Tikrai, aš nežinau, bet ką ten, kas čia sakė man. Pavardės buvo dvi, Kurtis arba Kemzūra. Bet tai ką ten Kurčiui siūlė, ten dvi štukas ar dvi su pusė. Ne, čia Jonai. Ne, bet man siūlė 2300. Aš girdėjau, ta prasme, Kurčiui gal. Nežinau, gal kažką maišau, bet. Ne, jeigu Kurčiai tištukas, tai labai naivus oferis toks. Bet gal maišau. Nu, ir Kestas laisvas bus, tai kažką iš tų pirmiausia mėgins. Tik nemanau, kad Pacevičius liks vyriausia trenerio pozicijai. O Žydrūnas, tai jis irgi, aš nematau variantų į kitą komandą jam treniruoti, kai vis dar užėmė du postus kitus už Utenos klube. Ir prezidentas, ir sporto direktorius, tai čia tiesiog iki kito atleidimo trenerio, tada reikės ugnegesios, tai gaus rinkui nieko nebus ir Žydrūnas grįž. Po metų spėčiau kokių pusantrų. Žydrūnas jau bus pasiruošęs, jau girdė, pres konferenciją. Jo miestas tenais. Savo šou daryt toliau. Ok, rytas Dzūkija, Niuksas antram serijos mače, Linui kažkiek čia reikia sutirštinti spalvas, kad jie paleido tą antrą mačą. Ar tai parodo kažką apie rytą? Nieko neparodo apie rytą. Rytas kaip žaidė, taip ir žaidžia. Nieko ten, aš manau, jie irgi bus įdomių situacijų. Čia irgi priklauso, ar jų legionieriai ten nepabaigs sezoną per anksti, bet atrodo, jie, žinai, ten kaip ir sulaukia savo šansų, jie tam pasiruošė žais, bet, nu, rytis irgi nieko nestebina, jie žaidė tą, kaip žaidė, taip ir žaidžia. Žiūrėjai tą dvikovą? Ne, aš tos dvikovos, būtent tos dvikovos nežiūrėjau, aš visas kitas žiūrėjau, tai, nu, žinai, turi sustabdyti rytą, turi jam neduot bėgti, turi išjungti, stengti Speedy Smithą ir tada jau jie susidurs su, buvo ten tuo svers, bet, žinai, kiti yra labai nestabilų žaidėjai. Ja, turėtų pasijungti labiau ir Girdžiūnas, ir Butkevičius, jau čia ateina pusfinalis, finalai, sakykime. Bet tai Butkė žaidžia tą, ką žaidė visada, ne, nieko tu ten, žinai. Girdžiūnas, nu, mesk monetą, ką gausi tose varžybose, ar užtaikys, ar ne. Ne, pasitempt labiausiai turi Vaidas Kariniauskas, mano akise, nes jisai šitoje serijoje rinko po 2,5 nulikumo, tik tai balą. Ir čia dar yra klausimas, ar jūtų įverta tikrai jį laikyti, išsaugoti kaip pirmąjį žaidėjį kitam sezonui. Nu, bus įdomu, bet žinai, pavyzdžiui, yra lengviausia tokį Kariniauską uždengti realiai. Kai ateina play-offai, viską, kai tu esi nemetantis beveik žaidėjas. Janavičių primenantis. Tada yra daug problemų, nes nėra, kad, žinai, ryto sistema būtų, kaip išnaudosim Kariniauską dabar, žinai, ką jam kuriam, ką jam daryt, kad kuo daugiau išnaudot jį. Ne, taip nėra, pas jas tas pats ir ten sukasi. Tai esmė, bet jie žais prie Šiaulius, ir, žinai, Šiauliai nėra gynybos komanda. Bet, ta prasme, jie žaidžia įdomų krepšinį. Bet jeigu turi Kariniauską, tu privalai išnaudoti ant tuselio, nu, įsivirš kiekvieną kitą žaidėją turi ten pranašumą, nu, bet ryto, gali kur situacijas ir pats mes. Žinai,
tas ir atsistoja ant to pačio, ar, nu, ar tu nori stabdyti visiškai savo polimą ir eit bandyti centruoti ant kiek su to Kariniausku. Aš nemačiau tų numerių, reikia pasižiūrėti, pavyzdžiui, numerius, ką jis gauna iš tų savo paustapų, kiek jis gali užsibaigti, ar tai apsimoka iš viso daryti komandai, žinai. Nes tu vis tiek atjungi daug ką kitą, tada tu sulėtini visą savo žaidimą, tada turi, žinai, žaisti, nu, lietą, to pusė, pusė aikštelės, o rytas nėra ten idealus tame žaidime. Ne. Jie yra bum, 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 trajakai, trajakai, buvo, viskas. Greitas žaidimas. Ir buvo šiaip ir žybat po 23, nulikumo balus rinko šitoj serijai per 4 rungtynės, tai nebuvo iki vaistų iš šalitaus pusės, bet... Tai su kuo? su kuo? Lapeta pastoja niekur nespėdavo, o čia po kaipės įsibaudodavo. Lapeta jau girdė rytą, miręs buvo, kai ten realiai iš ligoninę žmogų ištraukė. Bet aš dar nustebęs, pamačiau į Dzūkiją, pačiesas vėl atsivežė atgaižinę kosmosas. Prisidėjo Lapeta prie LKF turės. Ne, nu taip, ta prasme, ir Čepukaitis, kur... Ten, ta prasme, išleidė, tai žinai, kad bus 4 baudos per 3 minutės. Visą karjerą tas pats. Aš galvoju, kad Euro Cup'e dėl to, kad lygą netraukė, žinai, nes būna, kai žaidėjas dažnai prasižinkinėja tokiuose turnyruose, bent dėl to, kad galbūt... Nu, bet jisai, aš kaip atkreipiau dėmesį, nu jisai, ta prasme, nu, nes, ta prasme, grinai nesąmonės daro, jisai ten subuvo porą kartų kovėsi, ta prasme, jisai ne tai, kad... Nori, nu nežinau, 3 ketvirčiai ten išlyst, ne, jis iš karto trenkia per ranką, bando lyst ir trenkia per ranką, nu tai tu žmogau, nu tai tu... Aš tai manau, jis tai nenori daug žaisti. Aš tai vat galvoju irgi, vat žinok pasidarė vat toks vat vaizdas irgi, kad jisai nelabai nori ten tų minučių. 3 ketvirčius baudus atsisėdus armiai. Savo statistiką pasidaro ten per kiek... Per... Atlyginimas nesikeičia. Ja, per kažkurias varžybos statistiką pasidaro. Su jo, tai čia juokės internete, kad čia buvo būsimas Vilniaus derbis šitoj serijai, nes va ir Tribūnas, ir Vidmantas Žemelis, ir Kurtis vakar buvo, ir Pačiesas buvo, tai šiandien, šią savaitę turėtų būti naujienų jau, šiaip jau, nes pabaigė Dzūkija sezoną, tai bus gal kažkoks pristatymas. Tai nežinau, tai įdomu, kas treniruos toje komandą. Tuo nenustebino, va žiūri, Kurtis sėdi, kaip čia. Nu, tai visokių gandų yra, bet esmė, tai, nu, tai komandai čia... Reikėtų, panašu, kad jiems dar sezoną reikėtų palaukti ir nieko nedaryti. Bet jau viskas prisibazarinta. Tai, nu, tai tas prisibazarinta, tai jo, bet pristatys planus, kad jie žais ten treniruosis per 3-4 miestus, tai, nu, tai kam tą daryti pirmais metais? Nu, aš nesuprantu, tada palaukit tuos metus, ką tie metai pakeis. Bet startuoji su savo arenom, su savo tą, sudarai kosminę sąlygą, žinai, o ne pirmus metus ten girdė į Širvintus ar į kokį ten... Jo, Širvintuose. Ta prasme, tai kam? Vilniai gyvena, Širvintuose treniruojas ir... Palauki dar metus, pataupai tų babkių, realiai neišsileidė. Bet taip nebus. Jie paskelbs jau šią savaitę. Ir Lukausis žais greičiausiai tam naujam projektui. Žais jak norės, tikriausiai, žinant visus tris ryšius. Bet Lukauskis gal vienintelis yra Lietuvos žaidėjas, kur noris taip truputį pašnekėti ir pašlovinti jį, nes nu, jam 43 metais su jais šio mėnesio gale, gal tai parodo, kad LKL lygis yra ant tiek silpnas, kad toks žaidėjas vis dar čia vyrina po 12 nulikumo balų, bet kita vertus reikia atiduoti duoklį ir pagarbą jam, kad jis taip sugebėjo išsilaikyti kitokio amžiaus. Bet jisai tenai, sakykime, per daug stebėjo, aš irgi per daug nieko jisai nedaro, tokio nereikalingo. Jisai gauna tritaškį metą. Pas juos tenais buvo sužaidžia pirmą pick and roll, atmeta Lapetai ir po to backdoorus daro. Viskas. Nu ir Lukauskis su savo tais plastelina, backdoorą. Ryto ten tie, kol Radzevičiaus nepastatė ant to Lukauskio tol, ypač ten trečiose varžybose uždarė visiškai. Tai kėlį susimeta. Irgi. Turėjo čia puikių mašų keletą. Ne, tai turėjo, aišku. Jisai savo protų, sakau, kaip ir prieš Kėdainius žaidėmės, akcentuodom, tik tais, kai eina, jau Lukauskis dalyvauja kažkur veiksme, nežaiskit pagal derinį, nes ten kažkas bando denajant, vis Lukauskis backdoorą, lengvi taškeliai tokie, jisai jau ten... Čia iš patirties. Iš patirties, jisai to ir žaidžia. Kiek tave, Linai, stebina, kad matai už save 6 metais vyresnį bičą žaidžiantį dar LKL. Reik sulysti šikną, kad Žemelis nesupiktų. Nuostabu. Ne, nu, ta prasme... Tai tu nergiliai. Kad kojų nesimatytų. Ne,
žinai, vis tiek jis gerai atrodo, kaip palyginė čia LKL koks lygis ar ką, nežinau, nėra, tikrai nėra prastas LKL lygis. Ir 43 metų lakstyti ir dar patiekim mes, nu, tai vis tiek yra labai sudėtingas dalykas padaryti. Tai, žinai, va, bučiuoju. Gal tie nepyks ant manęs. Aš, o tu žaisi Lavrinovičių karjeras pabaigimo? Mačelinas yra įrašytas, mačiau. Mačelinas yra įrašytas. Ne, aš tik tu ten žaisi, man klausimas. Jo, sutapkam išbėgti. Į startą eisi. Ne, sakiau, aš treniruosiu. Ai, treniruosiu. Sakiau, aš treniruosiu, ne, tai broliai paskambinu. Tai, sakau, nu, vis, tai, aišku, broliam reikia. Pagaliau ir broliai nusprendė. Pabaigt. Aštuoni vriukai už biletą. Tai Linai gal... Aštuoni vriukai už biletą. Septyni. Septyni. Buvo aštuoni. Ai, gal septyni ir dvylika. Septyni ir dvylika. Tai nusipirkęs. Simbolį. Ne, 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 aš mačiau tą skelbimą. A tai dėl ko Jono Mačiulė nėra tam sąraše? Kurgiam? Žaidėjų. Legenda, legenda. Labai labai čia bus klysa bus. Sakė, buvo daugiau pavardžių atskleis bet jie, vėliau. Bet tai jie tik tais tris įrašė. Ne, iš tikrųjų tai turėčiau būti, bet žiūrėsim. Nes ten kelionė yra suplanuota. Aš tai kaip žiūrovas, sakiau, mačiu nelabai mėgstu, bet aišku, čia broliai reiks nuėti atsisveikinti, bet... Na, tai tokia, ten mačas toksai, manau, kad bus... Pasijuokti, iš vidurio linijos pamėtyti. Nu, autografų broliai nori padaryti. Nors kokius Linas Dirinukus paprašys man visai įdomu. Kalba kokią nors dės. Tai ne, girdi, jei su jais ten tie visi brolių draugai, tai ten pilna arena bus. Ten būdo, žinai, su broliais neįmanoma, būdo rinktiniai. 80 bilietų kiekvienas susisakydavo. Ne, tai 80 bilietų po varžybų reikia autobusu išvažiuot. Jau, žinai, visi nori, ne, broliai dar ten, žinai, tu 100, ten, žinai, 50 iš ten, 50 iš ten, dar, žinai. Sustoja parašas dalina. Jo, ne, bet, nu, broliai vis tiek yra. Ir turėtų būti afteris labai geras. Kelintadienį vyks mačas? Šeštadienį? 18 dieną, žinau, tikrai. 18 dieną. Jo, šeštadienis. Ai, ne, čia birželio 18. Birželio 18, nežinau, žinau, kelintadienis išeina. Nu, Linai, gal iki podcast'o pirmadienį atsigausi po tų rungtynių. Ką tu atsigausi, man tai nėra. Nėra, kad aš nevartoju alkoholio. Šeštadienis jo gaunas. Ok, ir dar grįžtant prie to LKL'o. Sakai, kad negynybinė komanda Šiauliai. Rytas irgi nėra gynybinė komanda. Bus toks yra gan mačiukas, ar gali Šiauliai dar čia pateikti sensaciją? Jie po 10 metų pertraukos grįžo į pusfinalį. Ar jau baigėsi ir brizai? Ar galima tikėti? Aš manau, kad galima tikėtis įdomios serijos. Ta prasme, Šiauliai, jei tas ne pirmas varžybas, jie ten, kur... patys atidavė Sibetui, jie tikrai atrodė žymiai geresnė komanda nei Sibetas. Nes Sibetas, nu, žinai, Šeškus pats kalbėjo, kad tie žaidėjai buvo išvažiavę ir tas Lakonte, visiškai uždarytas buvo ir pats ten nelabai turbūt norėjo žaisti. Tai, žinai, bet Šiauliai irgi tą turi, jie, žinai, 15 laimį jie gali iš karto atiduoti, nes jie žaidžia tą krepšinį, gali trajakus ant greito mėtyti, tas klaidas, sireika leidžia žaisti. Yes. Iš dalies, kai esi tokiai komandai, tai gerai, ir nes iš tų žaidėjų, kai kurie, jie tikrai žaidžia geriau, nei jie yra žaidėjai, nes turi to pasitikėjimo, jie žino, žinai, ką reiškia, kad tu gali tą trajaką lupt, kada nori beveik. Tau nieko nesakys, tai žinai, tas suteikia jam daug, ne, po to, kai išeini iš Šiaulių biškį, kita sistema yra griežtesnė, pamatai tą realybę, bet... Kas mes tą matydavo? Bet Sirius moka išnaudoti, aš manau, kad jie gali rytą bent vienas varžybas, tai tikrai nugalė, o ar jie sugebės daugiau, tai bus, manau, priklausys nuo tų pirmų varžybų ar kažką, bet Šiauliai tikrai šį sezoną stebina. Yra geroj formai, dabar atkrintamasis atėjo geroj tikrai formai Šiauliai. Tai dar jis o rytas nelabai geroj dar pakolkas, tai žiūrėsim, kaip bus. Tai kad irgi truputėlį baterijos užkrovė prieš play-offus, kad geresnė forma būtų nesuzukyje, kaip sakė Cvirka, kad atėjus pusinuliam ir finalu. Negali tai būti. Nu, žiūrėsim. Bus, manau, kad tikrai įdomi serija. Šį faktas įspūdingesnis tampa dar nuo to, kad jie Belmaro skaityk sudaužė. Tai. Jo, be geriausia savo žaidėjo. Nu, taip. O Elmaras, aš nežinau, jisai turėtų grįžti, kokia ten situacija jo. Nežinau, kad man atrodo visam sezonui buvo iškritęs, ar ne. Jis nebegrįžt šį sezoną? Nu, žinok, reiktų klausti tenais, bet man atrodo, kad ne. Bus jau komentarų, kaip pakienas nežino tokių dalykų, vesdamas krepšinę podcastą. Bet, nu ką, šokam ir reklaminę pertraukėlę. Traumas toks dalykas. Sibet lažybos, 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 lošimo automatai, Sibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
Sveiki sugrįžę po reklaminės pertraukėlės. Šokame prie Eurolygos reikalų, Jonai, ir visas keturias serijas atspėjai. Bet ar galėjai pamanyti, kad reikės Barcelonai ir Bayernui 5 mačų? Iš tikrųjų, tai galvojau, kad gal netyčia laimės tik tais vienas varžybas Bayernas. Mes lygiai tą patį salinus. Bet šiaip tai tikrai nustebino, kaip dar be dviejų žaidėjų Bayernas, kaip sujudėjo ir ypač, dabar galvoju, ketvirtasis mačas, kur čiut Barsa nepadarė rezultatyvumo anti rekordo, tai paskutinį kelinį ten truputėlį geriau užpuolė, tai... 3-2 po 3 buvo kelinų. Jo, tai buvo įdomu stebėt, kaip Trinkieri ir Šaras kaunosi. Šaras po paskutinių rungtynių vis akcentavo žodį, kad mes nesam killeriai. Jeigu pažvelgtume TCB serijas, Pernykštės play-offus, Zenitų šiemetinius play-offus, mes nesam killeriai, mes neužbaigiam serijų ir tikriausiai galim su to sutikti. Tai yra akivaizdu. Šiaip labai banguotai žaidė Barcelona ir jie žaidžia dabar labai banguotai ir bus ateina Realas. Bus labai, labai įdomios varžybos. Visus 5 kartus laimėjo Barsą. Nu, tai va, tai 6 kartą jos bus labai sudėtinga nugalėti. Ir... Bet esmė, kad, aišku, Lapro. Tiesiog sakyk Lapro, nes čia visi... Lapro Vitola. Komentaruose visi apelinai čia šaudai. Lapro Vitola. Va. Vienu žodžiu, nu... Kaip ir sakiau prieš tai, kad yra jų pagrindinis žaidėjas, ir jis yra jų pagrindinis žaidėjas, ir jei ne jis, tai to serija jie būtų pralaimėję, nes, žinai, kiti gynėjai buvo arba labai nestabilus, arba, žinai, nedavė tiek, kiek ten Jakubaitis Eksumas pirmose varžybose, žinai, Kalatis dažniausiai būdavo iš viso, minusas aikštelėje ir dar sunkiau jiems žais buvo su jo kai kuriuose epizoduose, nes, žinai, Bayernas daug keitėsi, realiai jie turėjo tą fiziškumą, leido jie mest. Pastovi rizikavo, šiaip labai parankus varžovas, tokiose serijose Eurolygos Kalatėsas yra, nu, ir, teikinys numeris vienas. Jo, bet sudėtinga, nes play-offose visas tas ir ateina, nes komandos tu realiai susifokusuoja ir tu turi daugiau laiko pasiruošti ir tau reikia tik vienai serijai pasiruošti vienai komandai, ką tu žinai. Tai, žinai, Bayernas žaidė tikrai įspūdingai, žaidė labai fiziškai krepšinį žaidė. Ir, žinai, Barsa antrose varžybose turėjo daug problemų, kai prisirinko tų baudų, žinai, trečiose jie tiesiog nušlavė, ketvirtose nieko negalėjo pataikyti. Penktose varžybose paprasčiausiai matom, ką reiškia namų pranašumas ant pačio galo. Namų pranašumas tas padėjo, vis tiek turi daugiau žaidėjų. Ir Lavro. Skvernis ir Lapro. Lapro, koks skirtumas? Lapro. Tas nestebina, kad jis tiek laisvas turi. Mes kūne nematėm vieną žodėją, kuris savo leistų iš 7 metrų ar 8 metrų užsikūręs mėtyt metimų. Šaras jam duoda šitai. Nu, tai žiūrėk, Šaras nėra durnas visų pirma treneris. Tu geresniems žaidėjams automatiškai duodi daugiau laisvės. Ir pas juos matėm, ant kiek sudėtingas puolimas buvo, ne? Ne tai, kad sudėtingas, jis paprasčiausiai daug kur strikdavo į Bayerno fiziškumą. Tai play-offose tu visada turi turėti žaidėjų, kurie padarys tą, ką padarė, pavyzdžiui, jisai, ne? Realiai, kaip sakoma, sužais tam momentui. Tam reikia tų žvaigždžių. Tai ką, kas? Nu, bet jis turėjo pangas, jis turėjo Misičių, ar jie ten pasikyti, išvažiavę į Žalgirį, nebuvo tokio aukšto lygio žaidėjai Žalgirį, jis neleisdavo jam irgi tokių metimų mėtyti. Jis išvarė Misičius į Stambulą ir pradės tebekus mėtyti. O tu pasaky, kuris čia vienas, ta prasme, prognozavo, kad Misičius bus Eurolygos MVP, kuris, kai Žalgirį nuo Sauliuko kilo? Nu, šitą buvo sunku nuspėti. Jo, šitą buvo, nu, su tai ką, jam Šaras turėjo... Šaras turėjo jam leisti tebekus mėtyt, kai jis ten į lanką durdavo tą kamulį. Tu galvoji, kad ar vieną vasarą jis taip patobulėjo? Ne, aš galvoju, kad jis patobulėjo su to žaidimu ir viską, bet jie turėjo, ta prasme, Žalgiris turėjo kitas opcijas. O, ir buvo visai kita pas juos, ta prasme, dar tada visi buvo kylantis, jie nebuvo tokie establish žaidėjai, kai dabar yra. Bet, ta prasme, jisai žaidžia visą sezoną realiai stebina ir turi tą, ir jis turi tą laisvumą visą. Ir, žinai, o kas daugiau nei jisai?
Ne, aš tiesiog... Kalatis nieko ten, žinai, labai įstrigo serijai. Ir matom, kad, nu, man atrodo, čia, aš nežinau, ar jis turi kontraktą ar ne, bet turbūt ieškoma jam pamaina, ne? Nes tu matai, su kuo realiai žaisi. Eksumas traumą patyrė, Rokas susidūrė su tokiu fiziškumu ir pirmą savo karjerą į krintamų į seriją, tai natūralu, jo Lapra galimai gal pagrindinis kandidatas ir MVP iš Barsas, nu, jeigu nemiruoti, čia, sakyčiau, du tokie variantai, kurie, jeigu Barsa laimės, kad jie tikriausiai rimčiausiai pretenduoja į MVP titulą. Čia finalinio ketverto? Jo, jeigu Barsa laimėtų, nu, tai finalinis ketvertas, tai, žinai, reikia dvi varžybas sužaisti, o būna įvairių situacijų, kas sužaidžia tas varžybas. Nebūtinai, gal ir tas Kelatis atsigaus, ar dar kažkas. Sertatis Šanly. Ne, nu, tai pažiūrėsim. Šanly gal primės. Aišku, pas jas Higginsas turi grįžti. Grįžo jau. Jau grįžo. Šį savaitgalį grįžo. Nu, tai šį savaitgalį grįžo, aišku, jam nežinai kokioj formai ir kaip tą pagautą visą ritmą bus be galo sudėtinga, turbūt, žinai. Devynis taškus likimė, tai pirmą čia dabar skaičiu. Bet nepamirškim, kas ištraukė jos praeitais metais finalo ketvirtį. Ir žinai, finalą nuėjo ir kokioj formai buvo Higginsas ir taip toliau. Tai matosi, kad jiem tikrai trūksta to, jiem trūksta to perimetro, nes, nu, sakau, tais jaunai žaidėjais tu ne visada žinai, ką gausi, realiai. Ir, nu, pirmose varžybose kažką gavo, dar antros jau nieko nebegavo ir taip toliau eini, tai, žinai, tos patirties ir visko ir ypatingai eina finalo ketvirtą, jos labai reikia. Aišku, ten apie Bayerno problemas kalbam ir Barsai turėtų problemų. Eksumas iškrytęs, Kūryčius dėjus prieš lemiamas rungtynės ten vėmė, guli ligoniniai, tai nebuvo tas rožiam klotas kelias ir Barcelona. Ir dar žaidė kas dvi dienas, du mėnesius iš eilės, kas turėjo tikrai išgręžti visas jų jėgas. Bet tikslas yra pasiektas. Marko Pesičius sako, kad nusteptų, jeigu Andrėja Trinkieri pasakytų, kad kažkur nori išeiti, bet šiaip galbūt jis jau yra pribrendęs šokti į elitinį kokį klubą. Kaip jūs, ką manai apie Andrėją? Tai elitinio klubo, kas čia galėtų būti elitinis klubas, tik tai Fenerbahčia laisvas. Kurį turi dabar medžioja? Kurį turi dabar medžioja, o daugiau tai nėra tų laisvų elitinių klubų. Ir nematai galimų pokyčių per nu, Milane tikrai ne, Madride abejoju, Barsui ne. Tai Makabė eina Gzavis, kaip suprantu. Turėtų čia. Ai, šitą eina į Tūdis Fenerbahčia. Ir visų pirma, kaip aš supratau Pesičiaus tą interviu, tai man atrodo, jis turi kontraktą. Gal. Tai niekas, kaip sakėme, tai net ir nepaprašytų, jei paprašytų, tai ne. Taip išsireiškia. Tai, žinai, realiai pasakė, niekur neišleisiai ir buyoutą neturi, bet, žinai, va tas ir yra, va, pažiūrėk, Bayernį, ne, ten visą sezoną murkdosi išeina į tas atkrentamasis aštuntui vietoj ar kažkur ir uždalyvauja gerai play-offose. Nu, tas gerai, tai 3-2 padaryt. Ir visi yra žiauriai patenkinti, to ir užtenka tokiai organizacijai, nes, nu, ir pinigai, tai lygiai tas pats, žinai, va, ir Žalgiriui, tu turėjai gerą raną kažkada, va, tai visur gali tampytis aplink tas atkrintamasis, žinai, vieną kartą užtaikysi ir kažkur, ir to pilnai užtenka. Jo, bet be Corey Walden, be Hilliardas, Opstais, Jeremazais, Barsas su kovočiai, tai, nu, fantastika. Jo, bet, nu, ta prasme, matėm kokį fiziškumą. Nu, tai tu Eurolygoje arba tu turi turėti labai gerų žaidėjus, atletiškumą ir taip toliau, bet ir visos komandos topinės daugmaž turi fiziškumą, stiprų fiziškumą turi, atletiškumą, fiziškumą ir tą. Tai Bayernas irgi neatsiliko, Hunteris, ten tie visi, Rubitas, sakykime, pažiūrėk, kokie gynėjai buvo, tai Jaromasas, ne? Nu, ankie gynybinis, kur gali užsėst ant kamulio iš karto, tai ta prasme, tai čia nėra, čia ir yra formulė, o ką tu Žalgirį gali ant kamulio užsadinti? Tupada. Ja, Tupana gerai. Dabar gali tą turėti. Nu, Tupanas buvo gerai pasiėmantis žaidėjas. Ką? Nu, Tupanas gerai spausdavo kamulį. Ne, tai Tupanas gerai spausdavo, tiek Misičius gerai kamulį spausdavo. Tas pats Vokopas, mes kalbėjom, Vokopo fanai nusivylę. Kas ištraukė? Jo, tai mes tą patį sakėm. Kas ištraukė, va, ateina, užtenka sužaist tokias varžybas, kur sužaidėjai. MVP gal serijos buvo. Penktą serijos varžybos, kur sužaidė. Jo, visa serija buvo gera. Visa, 43,5 procentų trajekus pataikė. Ypač gynyboj tai buvo, nu, ten realus Volkupas. Pirmose varžybose, antrose, tai ten buvo... Emma Stone plojo jam po kiekvieną metimą. Kaip? Emma Stone, Hollywoodo žvaigždė, plojo po kiekvieną metimą. Šiaip malonu. Nu, gal ir malonu. Žinau. Kaip Kevinas Durantas, ką galvojat,
ką jis galvojo apie tą europietišką krepšinį, sudalyvavęs tokiam mače, kas darė Stygos ir Draugystė stadionė. Ar jį išgazdino ir atbaidė, ar kaip tik galvojo, kad aš norėčiau čia būti? Nežinau, čia jau jo, kiek ten Twitter jį rašė, tai apokalipsė, tai ten, nu, kiek supratau, nelabai tiksliau buvo nustebęs, o ar ten nustebęs ir išsigandęs, ar nustebęs ir užhaipintas, tai čia jau reikia klausti labiau, nes nu, tenais vaizdas tai labai geras atrodė, kai dega pusė arenos. Geriau nesugalvosi, jeigu nori pristatyti Europos krepšinį NBA kokiam žaidėjui, starai vai tokį atvežę. Nors čia taip nebūna Europoje, tai visada, žinai, čia vienas kitas mačas per visą sezoną. Ne, sezono. Bet ta prasme, aišku, čia Durantas atužiavo, visi ten apsimyžo ir taip toliau, o, didelis šo, nu, okei. Nesupratau už to, kam, nu, atužiavo, tai atužiavo, ką čia dabar yra kalba apie Europos krepšinį. Ir realiai jis buvo žiauriai geras ir ta Eurolyga gera, ten Durantas yra ir nėra čia, žinai. Ja, aš nesupratau, kas jį pakvietė. Šimtas metų man apie tą, kad jis ten atvažiavo, ten visi tą atsilenkė, tas kojas bučiuoja, tą pirštą čiulpę. Tai jisai... Žinai, bet esmė, kad... Jis Michael James'o draugelis. Tai gerai, kinuojas ten draugelis. Ten... Ne, klausia, kas pakvietė, tai jis atvažiavo tiesiog. Ten, žinai, steik ten... Laukiu, kada Mačiulis į Dalasą važiuosiu tokį. Nebuvai dar Dalasą per 4 sezonus? Ne. Ne, bet esmė, žiūrėjau. Jau čia nebūsiu. Kodėl, nemėgsti? Ne. Esmė, kad yra, jei pastebėjai, ne, ant tiek Barsa džiaugiasi laimėdama. Ne, Šaras, visi, nu, buvo šventė. Tu pažiūrėk, kas dėjosi Graikijoje, kai jie... Tu čia nieko nelaimėjai dar, tu tik išėjai finalo ketvirtą, ne, degė visą areną, ten kosmosas, visi Spragi. Euforijai valandą laiko, ten, žinai, Bardzokas ten dainavo. Tai ant kiek yra sudėtinga tą padaryti, ant kiek dabar visi, ant kiek yra vertinama tas dalykas, žinai, ir kad ten išeini tą finalo ketvirtą ir viską, ir pažiūrėk, kokios šventės, ir tas, ir, žinai, Barsa iš pirmos vietos vos išėjo finalo ketvirtą ir ten, žinai, šampanas visi pylėsi. Tai yra sudėtingas dalykas, yra, sakau, Eurolyga yra be galo sunki lyga, ypatingai šiuo metu, ir manau, grįžtant prie to, niekas nepasigėdo, kad Rusijos komandų nėra. Jo. Ta prasme, jų buvo ar jų nėra, ir sako, čia bus krepšinį, kas krepšinį, pažiūrėk, Monakas kaip sužaidė seriją, ne? Visi, ta prasme, tai kosmosas buvo, ta prasme, tik aišku, nu, Makabis ten. Vienintelis Makabis. Nu, tikiuosi, kad Virtusas sutvarkys Europos turės finale Bursasporą, nes čia nenorėčiau Bursasporą Eurolygai. Labai faina, kaip jie čia nukeliavo į Eurolygos iki Eurocopo finalo, bet davai, tegul Virtusas sutvarko ten reikalus ir ateina į Eurolygą. O šiaip, Linai, žiūri Olimpiakose tavo buvusi komanda, atmosfera, ta yra kažkokio tokio emocijų, nešrupstauda, matant, kas ten vyksta? Verkiu, po paklodę pasislėtas. Šaltas. Kad ne aš. Ne man garbė, šlavė. Aš būčiau... Prie tavęs irgi būdavo tokie. Ne, žiūrėk, ta prasme, kokia ten Olimpiakosas laimėjo dėl to, kad jie turėjo namų pranašumą ir realiai turėjo gal vienu žaidėjų daugiau, kas biškį tą seriją dar pakoregavo. Tos nesamoningos Monakas pats prisižaidė su baudom, bet ir švilpukų buvo girdi tokių. Paris Lee penktą pražangą, tarkim. Ta prasme, ir Paris Lee bauda ir tokių tam Dante Hall, tokių blokas, žinai, duoda, tas nusistumė realiai su ranka, žinai, nu ten ir tam. Tai, žinai, be galo sudėtinga Monakui buvo laimėtas varžybas, jie turėjo idealiai sužaisti ir jie labai netoli to buvo. Jei dar Mike'as James'as būtų geriau sužaidęs, užtaikęs, jei tie nebūtų įsibaudavę, bet sakau, jie Olimpiakosas tik truputėlį jie daugiau turėjo, truputėlį ir fanus dar turėjo, žinai, kur, nu, uždėjo be galo, nu, didelį spaudimą, sunkus žais, sudėtingas žais. Mike'as James'as 20 trajekėlį, jo ir pritrūko. Nu, tai va, tai būtų bent dar du pataikęs. Ir tada gal būtų visai kitos varžybos, nes jie puikiai jas kontroliavo ir taip toliau, bet tų baudų ir viską. Ir Olimpiakosas, nu, ir jie jautė tą, matai, kokį spaudimą jautė namie žaisdami ir ten, žinai... Pirmas varžybas iš viso išėjo, ten pirmą kėlinį buvo... Tragiškai pradėjo. Tragiškai. Bet tai visos tokios varžybos buvo pirmi kėlinukai tokie
Olimpiakosui, kol jis įvažiuoja. Olimpiakosas galėjo laimėti ketvirtą grajų, jis Lukas nepataikė paskutinio metimo, bet Lukas išsprendė reikalus penktamą, čia 13 taškų per ketvirtą kėlinį. Čia įbedi pirštų kaip pagrindinį tą faktorių pergalės. Tai jo, na, iš tikrųjų aš tai kaip pastebėjau, kiek žinau ir Bardzoką, ir tenais kiek su biškiai su Larenzakiu, kiek pakalbam, tai buvo toksai visi nu, tokiai, kaip Vadlina sako, dėl ko džiaugiasi. Nes buvo visiems toksai sezon, įrodymo sezonas, kad be Spanulio irgi gali patekti. Tai jiems visiems buvo toksai, visi dėl to ir džiaugiasi, nes ten pernai apie, dar kol buvau Graikijoje ir apie tą sluką tenais kalbėdavo, va, nepatempė, ką darysim, kai išeis Spanulis ir taip toliau, ir taip toliau. Ir dabar visi tokie to euforijoje, todėl ir buvo tokie, manau, ir tikrai... Nu, Slukas devintą kartą pateko į finalą, ketvirtą per 11. Nu, bet matai, kaip džiaugiasi, ta prasme, kad būtų laimėtas. Nu, tai bet jiem tikrai va, tas vat ir buvo. Tas, bet čia galėjant sirgaliai už viską. Nu, ir už hypino, ir sirgaliai, aišku, bet ir ten spaudimas buvo, ir spaudo, ir visur buvo jiem tas spaudimas. Tai toksai, nesakau, visi, nes, kaip sakau, pernai, kai baigėsi sezonas, jie ten nepateko ir taip toliau, ir buvo labai daug kalbų apie tai, kad va, nu, baigėsi Spanulio era, o kas toliau, nes... O į finalą ketvirtą neskrisi? Skrisiu. Bet skrisi kaip fanas, kaip mėgėjas, ar ten bus darbelių kažkokio uralykio? Ne, kaip tas, kaip fanas. O tu sakai, kad kas dėjosi Graikijos spaudoje, tu sėki kažkiek? Nu, tai sėku biškiu, ką aš sakau, ir su Januliu Larenzakiu biškiu pasikalbam, tai, nu, visi ten buvo tokie, kai laimėjo, ten mačiau, kad nu, visi euforijoje tikrai buvo. Gerų kadrų įrašymą, įsivaizduoja, kaip tenai tas Vazemkolas. O įsivaizduoja, kas būtų buvę, jeigu būtų pralošę su tais visais fanais. Tai tie deglai būtų jau į aikštę skrydę, ko gero. Aš bijau net pagalvoti, kaip tenais būtų buvę. O kiek ten tu sirgalių, kas žinai, buvo, nes rašo 11 600, bet toks įspūdis, kad... Manau, kad buvo daugiau. Manau, kad ten tas sirgalių visą zoną, tai ten iš viso buvo laiptai užsėsti, ten... Maksas yra 11 600, ne? Neatsimeni, kiek pas jis būdavo? Neatsimenu. O šiaip, jeigu paklausiu jūsų atmosferą, kurioje buvo smagiausia žaisti visą karjerą, kas šaunai galvo, yra koks nors vienas maršas, kad jau tenai buvo topas. Tai man tai buvo penktosios varžybos Barcelona, Panathinaikosas Barcelona. Atėnuose, kai tada gavom didžiulę baudą, nes buvo apsėdę. Ten buvo tai arenoje, kiek ten telpa, apie 16 tūkstančių. O aka? 18 tūkstančių buvo, ten 20 keli tūkstančiai, nes ir kai fotografuotos net ant stogo, sijus, tai tenais sėdi žmonės, tai tikrai buvo, va ten ta atmosfera buvo superinė. Pavojingai skamba pas tave, irgi su Graikija susiję. Ne, tai aišku, daug buvo ir finalų visi pralašti, bet Panathinaikos Olimpiakos, vis tiek tos varžybos būdo kosmosas ten, nu, pavojingos jos būdo. Kurių virš galvų skraido obaliai su Britfute. Nu, ten visko būdo, jo. Kaip manat, ar Bardzokas nėra ne iki galo įvertintas treneris? Tikriausiai vis tiek reikia jį pagirti už tokį sezoną. Tai komanda, kuri buvo už play-off ribos, antri reguliarkiai, susitvarkė su visai stipriu Monako ir dabar... Jo, bet mes kalbėjom, ką, aš visada sakiau, kai išeis Spanulis, jiem, kad jos, ta prasme, ta Spanulio karjeras pabaiga, jos tempė į apačią, nu, tai ir tas normalu, jis ten, žinai, jis tiek toks žaidėjas yra reikalaujantis žaidimo laiko, jis dar gynėjas yra ir vis tiek jis yra Spanulis. Ir jis ten tempė tą komandą į apačią, jie tą, ir tas normalu buvo, jie, man atrodo, tą žinojo, susitaikė su tuo buvo ir leido jam užbaigti karjerą, kaip jis norėjo, o jie paprasčiausiai ką paėmė, atsinaujino, atsijaunino, pasiėmė, žinai, skorerį, ten Dorsi, pasiėmė gynybos, kurie jam reikėjo. Ir žinai, užsidarė tas skyles ir prašau, kaip jie atrodė. Nes aš sakau, kuri Eurolygos komanda, taip, nu, kai tavo vis tiek vienas yra toks pagrindinių žaidėjų, yra senas, žinai, su visą pagarbą sulėtėjęs ir jis negali to lygio patraukti, kuris ten senas Eurolygos gynėjas, tu matai, vedantį komandą į priekį. Ja, tai ir Navarą panašių problemų turėjo ir pažeidžiamas gynybą, ir palymę kamalį savo rankose nori. Kas? Navarą irgi, ir Barsą kentieną Navarą. Ne, nu tai taip, visi ten, jei tu dar su tai žaidėjas prasileidė ir tu turi jiems duoti užbaigti karjerą, ir ypatingai tai yra gynėjų grandis. Ir, sakau, Eurolygoje yra negailestinga lyga, būt senų gynėjusių, lėtėjusių, tai nežinau, kas gali žaisti.
tu čempionų lygoje gali žaisti, va, Huertasas. MVP tapo. Nu, ta 3-9 jis už mėnesį, nu, šiuo mėnesį pabaigoje. Tai žinai, dar judo, žaidžia, viską, ta prasme, bet Eurolygoje jis jau negalėtų judėti. Manako, kokią balą vertė už šį sezoną? Aukščiausia, manau, iš tikrųjų niekas nesitikėjo irgi iš jų tokio, kaip naujokų, nu, aš tai nežinau. Čia ir kalbama apie papildomas investicijas, biudžetą, įdomu, ką įdomu. 8-9, ta prasme, 10 būtų jau finalinis ketvirtas, tai būtų ten iš viso, 10 su pliusu, jau, nu, 9 galima rašyti tikrai. Aš tai su kolega iš sporto skyrių susilažinau iš alkoholinio viskio butelio, kas laimės, aš sakau, kad Olimpiakosas. Man patinka jie. Jūs už ką dėtumėt? Nežinau, kaip bus. Kitą savaitę plačiau apie tai pakalbėsim, nes dar kitą savaitę gali ir vyks jau už 10 dienų praktiškai pusinalį. Penktadienį. Ketvirtadienį pusinalį. Ketvirtadienį pusinalį, šeštadienį. Ar aš tu, jo, man atrodo taip. 19 žaidžia. Tai, kas, man atrodo, 19 penktadienis. Pažiūrėk, 19. 21. Jo, tai teisus, eilinį kartą Jonas Mačiulis yra teisus, ketvirtadienį pusinalį vyks. Ne šeštadienį finalas. Tai finale žais Madrido Realas prieš ką? Prieš Olimpiakose. Čia turėtum prieš sakyti. Nebūčiau toks. Ne, aš taip, prasme, aš nežinau, kaip bus, bet aš taip, nu, tose, kaip pasakyti, spėjimuose taip esu pasakęs. Bet tu, Jonai, nebus į kitą savaitę pas mus podcast'e ir dabar žvelgdamas į tą būsimą Realo ir Barsos porą, kokius tokius niuansus išskirtum, kurie galėtų būti kertiniai. Na, iš tikrųjų nežinau, bet jeigu tai va, kas bus už savaitės, gali skirtis, bet, sakykime, Barsa buvo žiauriai geroj formoj, vasaris, kovo pradžia buvo, dabar jie yra tokioje duobėje truputėlį, bent jau buvo šitoj serijoje, tokie nerado savo žaidimo, o Madridas atvirkščiai, jie buvo kaip ant sparnų, bet aišku, negalima lyginti Makabio su Bayernu, bet aš kažkaip tai dabar žiūriu, kad, sakykime, Madridas truputėlį yra geresniai formoj, ten po to skandaliuko susižaidė, tie žaidėjai, tas, sakykime, Deko nebuvimas irgi toksai davė laisvesnį žaidimą. Randolfas mažiau žaidė, tikrai atrado savo tą, taip atrodė bent jau, kad šitame ketvirfinalyje atrado savo tą tokią žaidimo formulę Realas. Ir žaidė kaip Madrido Realas, tikrai. Ir bėgo ant greito, ir tie tritaškiai ant greito, ir nu, tikrai žaidė tą, kaip savo tą fiestą, tą žaidimą savo, tą ispanišką savo Madrido Realo tikrai žaidimą, tai žiūrėsim. Aš nesakau, kad tai bus, bet kai prieš prasidedant atkrintamosiom, aš taip sakiau, kad bus Olimpiakosas. Ne, tai tu su Madrido Realu. Su Madrido Realu, taip. Bet tu už Olimpiakose neturėtų gal spėti, negražu kažkaip. Nu, negražu, bet aš taip, nu, aš irgi, man jų tas žaidimas imponavo dar prieš prasidedant. Nors aš sakiau, kad bus labai įdomi ta dvikova tarp Olimpiakoso ir labai priklausys su Monaku, labai priklausys nuo Jameso pasirodymo. Ir Jameso pasirodymas, sakykime, buvo vidutinis, bet jeigu jisai būtų buvęs paskutinė mačia geras, tai pirma mačia jisai buvo dingęs, antra mačia antroj pusėj sužaidė. Jo, ištraukė pergalę. Jo, tai, bet jeigu jisai būtų, sakykime, nuostabus tobulas visose varžybose, tai ta, nežinau, kaip ten būtų pasibaigę. O dabar, kadangi pateko jau Olimpiakosas, aš kažkaip galvoju, kad Olimpiakosas gali į finalą patekti. Nors kamuolys apvalus. O tu iš senukus? Galvoji, senukai prasimuš į finalą, ne? Tu, manau, kad turi visą šansą. Manau, kad Olimpiakos bus be galo sudėtinga. Kad bus finalinis ketvirtas visą laiką. Efesą praeiti. Įdomu, žinai, tas pensionatas gali per savaitę laiką čia ir išbirėti visas. Traumų gali patirti. Nes, koks to pensionatas? Simonai, Dunstanai, tai Simonas visi. Mormonai. Simonas nėra pagrindinė. Viskas priklauso nuo Misičiaus ir Larkino. Ir kas dar ten trečias prie jų pasijungs realiai. Tai žinai, žvaigždės tau gali laimėti varžybas. O Misičius tai ir Larkinas,
Tai yra to žvaigždės, kur tau gali po 35 įmest. Šiaip tai realą retoriką pasikeitė biškai dėl Hertelio ir Tomkinso, kokia ten situacija yra, nežinomėjasi, lieka, nelieka, aš nežinau, treniruojasi su komanda. Nežinau, žinau. Ne, nu, tai tu negali taip kontraktų nutraukti. Taip, būtų, taip, bet Lasas sakė viskas, kad jau. Nu, nežinau, sakė, jis... Po to sakė, ne taip suprato, ne taip, ir viskas. Ir treniruojasi, tai pamatė, kad tu negali žaidėjus tiek algą turi mokėti. Nu. O Barsa realas? Ta prasme, aš labai norėčiau, kad Barsa laimėtų ir Šaras laimėtų Eurolygą ir žinai, tas, ir jie tikrai tą gali padaryti, bet žinai, tas įeina biški įdomu, ar tas serija su Makabiu buvo apgaulinga realo serija, žinai, ir mes taip jau galvojam, kad visas problemas realiai išspręstos ir tas žaidimas jų laisvesnis ir viską, bet jie susidurs su geresne Barsos komanda, kur, žinai, Šaras tikrai bus pasiruošęs, plus jie ten jau tiek kartų žaidžia, bet dar vienas, nu, labai sudėtinga, Realas bus nugalėjęs 6 ar 7 kartus 6. Iš eilės. Realas tai super tvariai laimėjo, tik tai praeitą. Bet, rugsėjį. Blamba, nu, čia, nežinau, gali tą išmes sunku prognozuoti varžybas. Tik aišku, neramina Barsos forma. Gyginsas faktorius? Ar kai žmogus grįžta po 3-4 mėnesių, nederėtų iš jo daug tikėtis? Pačio pradžioje. Nu, sunku kažką daug tikėtis, bet gali netyčiai virsti ir faktorium. Čia vienas varžybos, žinai, gali, nu, aišku, 2 pusfinalės finalas, bet jeigu patenka į net finalą... Net ir Mačiulis sėkmingai sužaidė finalą 4. Nu. Finalė atsimenu 10 taškų, gal vienas varžybos, vienas varžybos ir dabar dar legendas apdainuoja dabar dar, tai reikia žinoti, kurias varžybos sužaisti ir viskas. Marškinėlis dalina. Neskreisėtų į Belgradą pasižiūrėti finalą 4? Ne, kažkaip. Į Serbiją nenori kelti kojas. Nenoriu, ne, ta prasme ne tas, bet namie pažiūrėsiu, geriausiai namie žiūrisi varžybos, ten, žinai, reikia skrisiu, kad kažką, gal kai vaikas paauks, reiks nusivežti. Nesakykai, kad iš Lietuvos esi, Jonai, niekam tenai, bus pikti labai. Su Lietuvos vėliava nevaikščiasi tikrai. Kodėl? Kad bijai? Ne, nebijau, aplamai nevaikščiasi su Lietuvos vėliava, bet tai manau, kad arenoj, kai vis tiek... Tarpus Olimpiakos afanų bus. Gal bus ir atpažintas, dar gal neužmirštas, tai bet nu, susilauksi ten tų piktų, ten tų, sakyt, replikų, nu ir ką, nu ir susilauksi. Pasiūsi ant trijų raidžių ir viskas. Tai galbūt tiek ir būtų šiam kartui. Nu, kaip jums tas momentas, kad Embiidas galimai žais Paryžiaus olimpinėse žaidynėse, atstovaudamas Prancūzijos rinktiniai? Žinai, pirmą, man tos Paryžiaus olimpinės dar yra, nežinau čia. Toli. Bet sakė, šią vasarą birželio pabaigoje skrenda į Prancūziją, ten gyvena jo, kaip suprantu, tėvai, ne? Šeima. Ne, tai galės, kad visų pirma, Embiidas yra žiauri geras žaidėjas, bet su tiek traumų, kiek jis turi ir eina ten, žinai, su keliai, su visko, tai visų pirma, jam be galo būtų sudėtinga dar vasaras žaisti. Nu, gal ir sužais kokią vieną vasarą, nes, nu, čia tokia biškiai būtų karjeros jau savižudybė. Dar pradėt vasaram žaist, ten keliai pasitaigi buvo, ten lūžiai, ten toliau viskas eina, tu pilna pasitraum. Tai, žinai, dabar yra Europos čempionatas, mūsų lietuvėliam kažką reiks nuveikti, kad dėdelinas į Paryžių skristų. O tu varysi gal Europos čempionatą? Varysiu. O, tai čia žiūrėk, visi būsim. Bet už Kamerūnas ir niekad ir nežaidė, tai vasaras jis įsiskipindavo, nes, nu, kūną prižiūrėti reikėdavo, bet ar yra koks nors užsienietis, kuris pro pirštus pažiūrėtumėte jo galima žaidimo rinktinį Lietuvos? Nors vienas yra toksai legionierius buvęs. Tomas Vokupas, koks nors Tanoka Birdas. Būtum pažiūrėjęs pro pirštus į jų? Nu, kažkaip tai dar mes tą savo identitetą turim, kad vien tik tais lietuviai žaidžia, tai manau, kad dar nėra tai blogai, kad reiktų kviestis kažką tais. Ne, tai mes, žinai, niekada neturėjome kolonijų ar kažko. Prancūzija biškai kitaip yra. Jo, jo. Tai ten... Čia hipotetinis toksai. Ir Kaselė tas norėjo. Negavo pato už Lenkiją žaidą. Pas juos, pas mus, pas Lietus... Brazdeikis bus. Griežtai ne. Tu turi turėti aiškis Lietuvos šaknis, nebent.
Arba pilnai integravęsis gal į visuomenę Lietuvos. Gyvenęs keletą metų čia kalba galvokantis, kad man nereikėtų angliškai išnekėti dėl vieną žaidėją Rubinį. Nežinau, čia gal dar palaukiam su šitu klausimu. O tai o prasidėkis, okei, okay, gimęs Kaune, tai jau keičiasi situacija. Vien pavardė jau. Žinai, labai įdomu pamatyti iš viso, apie ką mes čia kalbam. Apie Brazdeikį, apie ką europiniam krepšinį pažiūrėsim. Ir viską, tai čia mes paliuojam pakukas stebuklų niekur nėra. Tai. Užbaigė sezoną neblogai, bet ten, kai paskutiniai NBA komandai, kuri siekia pralaimėjimą, net nepergalio ir aukštesnė piko, tai jo. Bet vis tiek reikia pažiūrėti, kiek jisai atvažiavęs, kiek čia tam europiniam krepšinį jisai orientuosis. Tuose visuose deriniuose, taisyklėse ir rotacijose ir taip toliau, tai čia tikrai nėra, nebus jam lengva, nes jisai nežaidęs Europoje niekur. Apskritai nežino to europietiško krepšinio. Nei FIBA turnyruose nežaidęs. Nei FIBA turnyruose niekur nežaidęs, tai bus tikrai, manau, pakankamai sunku jam. Linas jau yra pasakęs, kad jisai būtų ir prieš užsienietį trenerį, bet Šaras sakė, kad jam būtų dzin, kai dariau interviu. Jeigu būtų pergalė, jeigu ateitų užsienietis, paimtų medalį ir visi sako ant rankų nešiuo to, kokia tavo pozicija irgi kardinaliai žiūri, taip pat kaip ir žaidėjus, kad užsieniečiui nevalia ir treniruoti komandą. Nu, manau, turim tų lietuvių, tą patį Šarą, to, nežinau, tos pačius, dabar va Maksvytis stojo, aišku, yra pakankamai, manau, gerų tų trenerių lietuvių, kad imt kažką tais papildomą. Ok, Jonai, buvo smagu, susimatysim. Jeigu Lietkabelis laimė, sakėjai, Karmelą mums atvažiuoti, ne? Galėsi. Gerai. Ačiū, kad žiūrėjai. Suvaišėm tu, atsivežiai. Iki. Sibet lažybos. Lošimo automatai. Sibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.